Labas visiems įsijungusiems, čia laida Naujasis aš. Visiškai nauja laida apie ką? Apie saviugdą. Šiandien mes kalbam apie kvėpavimą ir Šarūnas yra sąmoningo kvėpavimo instruktorius, mokytojas. Geriausiai žino aitvaro pavadinimu ir... Tai tu buvai vienas iš aitvarų. Taip, vienas iš aitvarų ir aitvarų eskadronas ir gauna tą aitvaro pavadinimą tuomet, kai mes vykdavom į kovinės misijas Afganistane. Stuburė tokios tarsi daugiau erdvės, tarsi kažkas paėmė, už stuburo patraukė ir ten tarp tų slankstelių tarpai didesni atsirado. Klausimas, kaip mes kvėpuojam, ar mes mokam kvėpuoti. Kvėpavimas yra labai unikalus procesas. Bet irgi kažkoks yra... Paleidimas kažkoks, ne? Pagrindinė sudėdamoji dalis, tai reiškia aktyvus įkvėpimas ir pasyvus iškvėpimas. Gilios patyriminės kvėpavimo sesijos, po kurių tiksliau keičiasi toks santykis, kaip pasakiau, ir su savimi, o kai pasikeičia santykis su savimi, pasikeičia santykis ir su aplinka. Į gyvenimą pradedi žiūrėti visai kitom akim.